Sūrski, Seimo pirmininkė ir premjerė nori susimažinti savo apsaugą. Tai ko dabar? Nu, joms nepatogu, kad dieną naktį visur tie, kaip sakant, apsaugos darbuotojai jie sekioja. Nu, jie abiški kaip kalėjime. Vienas niekur negalėjo tik tais su šitų kalėjimo prižiūrėtojų palydovų palyda. Na taip, Viktorija, ką tu čia veiki? O tu? Aš pirmą paklausiau. Tai tu pirmai ir atsakyk. Na, iš kur tu žinai apie šitą slaptą kabinetuką, jis juk slaptas? Tai aš turiu teisę dirbti su slapta informacija. Iš kur tu žinai? Man pranckietis papasakojo, kad toks Seime yra. O pranckiečiui Graužinienė. Graužinienė į Gedvilas, Gedvilui Degutienė, o Degutieniai Valinskas. Valinskui ir Šienas. Supratau. Aš žinau mūsų parlamentarizmų istoriją. Man dar pasakojo, kad čia vyksta slapti susitikimai ir suokalbiai. O palauk, tu čia gal su kažko susitinki? Ne. Jei atvirai, tai aš čia kartais ateinu pasislėpti nuo savo apsaugos. Turim tai, žinok, aš irgi. Kaip mane išvargina tie nuolat visur sekiojantys vyrai. Nepasakau. Nuo darbo iki namų, nuo namų iki darbo. Būna, kad po vyriausybės valandos arba po opozicijos klausimų taip norisi įsireikti, įsikeikti, bet tie apsaugininkai visada šalia. Viską girdi. Aš jaučiuosi kaip kokiame realybės šaukai, mane stebi 24 valandas per parą. Darbe apsauginiai, namie 4 sūnus. Tai vat 5 minutės šitame slaptame kabinete, tai yra vienintelis laikas, kai lieku su savimi. Giliau. Praėjau matyti, jau manęs apsauginį ieško, arba tavęs. Žinai, aš kartais net pėtkelnių pasitaisyti, atsiprašant negaliu, nes nuolatos apsaugos vyrukai šalia. Žinau. Būna nori pasikasinti, o negali, nes nuolat stebdi, kaip atrodysi. Apatinė trikotažą gyvai nepirkau jau 2 metus, tik internetu. O taip kartais norėtųsi pačiupinėti parduotuvėje, pasimatuoti, bet nedrįstu, nes apsaugagi ir parduotuvėje lydi. Skvernelis sako, kad mes be reikalo skundžiamės ir įsidarbinėjom, sako, kad jiem ta apsauga netgi patikdavo. Matyt, jautėsi labai nesaugus. Tikriausiai turi kažkokių kompleksų. Tai jeigu jau mus reikia taip saugoti, tai galėtų duoti kokį valdišką kirvį arba šarinių dujų balionėlį. Balionėlio, manau, užtektų. Taip, ir daug jau, negu apsauginiai su kostumais ir ginklais. O namuose, tai aš turiu tos apsauginius labiau saugoti nuo savo sūnų, nes jie vis nori tos ginklus jų apžiūrinėti. Na, jeigu atvirai, tai aš kartais pabėgu iš Turniškių nuo apsaugos. Apsimetu, kad einu paravėt gėlių, tada perlipu per tvorą, perbėgu per pušyną, sėdu ant paslėptų dviračių, kaip mamulimu ir važiuoju į miestą. O kas mieste? Ne, nuvažiuoju pasivanoriauti pas ukrainiečius. Pabūti normaliu žmogum. Tada grįžtu, paslėpiu dviratį, persliūkinu atgal per tvorą, atgal į rezidenciją, ta prasme. Tik niekam nepasakau. Ne, Viktor, aišku, niekam nepasakosiu. Jau bėgioja. Nebegalėsime čia daugiau likti, nes apsaugininkai paskelbs šeimėjino kodą. Ta prasme. Ta prasme, kad dingo aukščiausia valdžia. Tai dar minutėlę ir jau tada eisim. Aš beje, čia ne tik nuo apsaugos lapstausi, bet ir nuo Armonaitės. Aš irgi. Ypač dabar taip įkyriai vis klausinėja, kiek nuo mūsų atiteks tai civilinio ryšio partnerystė. Ir kaip jį ten šiandien vadinasi? Jo, savaitgalį pas mus į liberalų sąjūdžio suvažiavimą atėjo Armonaitė ir labai agitavo balsuoti. O tarp kitko, Ingrida, kodėl tu neplankiai mūsų suvažiavimo? Ten, kur naują liberalų ženklą pristatė. Šitą? Oi, tik nepradėk, kad čia atidaryta dėžutė su pinigais, kad čia sužadėtuvių žiedas, kad čia unitazas, žiebtuvėlis. Visus šitus juokelius girdėjau. Man tai čia labiau primena žmogus galvą ir rankas, lyg tai žmogus būtų vandenyje. Kaip sakant, liberalų sąjūdis, paties skęstančių reikalas. Čia L raidė.
Žinau, žinau, žinau. Juokauju. Gerai, viskas, aš einu. Yra dar kas nors prie durų? Atrodo, tylu. Eini? Ne, aš dar pėtkelnes pasitaisysiu. Tai gerai, iki. Nu, gal galite pasitraukti, aš tikrai noriu pėtkelnes pasitaisyti.